Tik žiūrovai, čia Kaponas ir šiandien žaidžiu Dread Collection X-Vehunt, kuris, žinau, tai tiek, kad čia yra septynių skirtingų kompanijų ir septynių skirtingų žmonių, kur tai septyni skirtingi žaidimai, visos yra šaudyklės, pirmas mens. Nežinau, ko tikėtis, bus tokie senesnio stiliaus žaidimai, bet viską neturiu jokios informacijos. Žinau, kad čia šių metų kolekcija balandžio mėnesį, man atrodo. Nesvarbu, pamiršau net grafikas apsižiūrėti. O, subtitrai, na. Tai jo, galim pradėti iš karto, nes jūs, žinau, neturit kantrybės nei vienas iš jūsų. Tai istorijos, pasirodo istorijos režimas yra. Po šokinėsim per žaidimus kažkaip. Artemis, this is Dr. Crane. You're probably surprised to be hearing from me. I promise I wouldn't be reaching out if it wasn't important. I'll cut to the chase. We need a tracker. Eight of us were able to escape the initial breach. We've set up a new base of operations to track the anomalies and come up with a solution. I think we found a way to fix this whole mess. All we're missing is a tracker of sufficient skill to hunt down the source without alerting it. We can take care of the rest. Again, I wouldn't be asking if you weren't the best. Communication to the station's limited due to the Shard's climate, but there should be an upcoming window for safe transit. So I've attached coordinates to this message. I hope we see you soon. Tai ką? Aš nesupratau, kas per istoriją. Sakau, sutvarkyti sistemas? Na, kažkas tokio. Išsiaiškinsim. Grafika, aišku, nebus graži, nes čia specialiai yra artistiškai pateikti žaidimai. A, atrodo. Gali būti ir siaubo, gali būti daug žudimo. Už 2 savaičių, tu nori mane palikti čia 2 savaitėm šitam šudyne. Okei. VSD vaikščiat. O, šie slidiniai per saulę ir jautrumas koks didelis. Nieko nepataikysiu kaip. Nice one, Sam. Warm and Už moterį fuzzy žaidžiu. hair. Maybe we'll have some time to Rodo. work on your manners between saving the world or something. Galbūt, gal ir ne. Field report from tracker Atrodo, kad už Artemis moterį on žaidžiu. site at coordinates 76 degrees south by 27 degrees west, attempting to make contact with the team stationed at a base in the vicinity. No visible wildlife or locals, hostile or otherwise. If found, please deliver this log and, if possible, my remains to the West Bay Diesel Nomads. Pamirsiu aš? Body dangling from roof, locked front door, bloody handprints. Atem kūnus? Fuck, what did Atem he get kūnus? himself into? Body dangling from roof, Gerai, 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 supratau. Locked bloody handprints. Su turim snaiperį. Fuck, what did you get yourself into? Kad aš varau susitikti su komanda 8 žmonių. Dark. One visible body, likely deceased. Front door is locked. Gonna check for alternate means of entry. Parduos man gal jau pašnekė. Ne, ir šneko, kada aš galėsiu pašnekė. O, sniego motociklai. Taip, šiuo metu filmuojant trūksta 4 prenumeratorių iki 700, kas reikštų 7 streamus per 30 dienų. Locked. Maybe I can blast it off? Jeigu norit streamų, tai pats prenumeruokit, kvieskit žmonės prenumeruoti ir bus streamų. Okay. Iššaut duris. Whoa, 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 all right, bad idea. maybe I can knock down that body from the roof? They must have a key. Tai mes turim iššauti tą kū... Mes turim iššauti tą kūną, kad jis nuo kulkos nukristų, nes jis galbūt raktą turi. Gerai? Kaip nori. Taip ir padarom. Maniau, kad tamsta jau. Apie ką. Ai, jo. Ir dar į ką Discord serverio nuorodo yra apačioje. Tai kas nori ateiti mums. Pabendrauti kažką. Gerai, gerai, tylėk. Door, bloody handprint. Va, raktelis. Base appears to be dark. One visible body. Sutap turim inventorių. Senoviškas. Likely deceased. Front door is locked. Gonna check for alternate means of entry. E, bet man jau baisiai daros. Kokia malonu. Čia tai nemalonu.
Nu, kaip bus taip? It's your tracker. Hope y'all have some fresh seal meat or something on the grill. okay. Location confirmed as Arca 2. Interior of base is cold, likely been abandoned at least a week. Gonna try and locate the generator. With any luck, I'll at least have a warm place to rest until retrieval. Smagi bazė. Man tai nelabai patinka čia būt. Nu jaučiu blogus dalykus. Ja, dar ta muzikėlė tokia. Ten, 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 ten. Dar maloniau. Užrašai. Jie visokiam medžioklėm užsiema. Ir ima mėginius, jos laiko, čia suprato. Medžioklė, tai kur mes esam? Aš mėgau, mes kokioje Arktyje. Ten, kur šiaip žmonių nebūna, gyvūnų nebūna. Ne, žmonių jau būna, jeigu bazėse. Radom raktį. Look, I know it's been a while, and I don't want to intrude, but we need your help. We've been working on a fix to all of this. A way to kill the cognitovirus. It's not really a virus. I can explain it all when you get here. We've collected samples from some of the most aggressive shards, but it's getting dangerous. And we need someone that can get us in close without raising the alarm. That's where you come in. I've attached some coordinates to this message. And I really hope you decide to join us. Oh god, that was way too confusing. I'm gonna go again. O, ne, duris uždarė. Tai, man atrodo, suprato. Yra toks kaip lobby, kaip meniu. Maždaug žaidimo meniu turėtų būti šita vieta. Nu, kažkas patos. Nes ten buvo ta lenta, į kurią pažiūrėjau, kai tik pradėjo kalbėti. Ten buvo parašyti 7 žaidimai. Nu, 7 pavadinimai. 7 žaidimų kūrėjas, tai ten buvo tie 7 žaidimai, apie kuriuos kalbėjau. Bet tu kur mano duoto raktį? Tai jo, vadinasi iš tiesimas The Hunt medžioklė, nes mes medžiosim žaidimi tos 7 žaidimus, sukurtus tų 7 žmonių. Bet ne čia tai reikia, tai kokią aš raktį turiu? Asshole, ta, žinau, kur. Šiaip gera idėja, man patinka. Va, aš čia bandžiau. Jo, tai man sako, čia įdomi idėja. Aš galvojau, istorija? Tai čia 7 skirtingi žaidimai, tai kaip bus istorija? Dabar, aišku, istorija, nes tiesiog yra vieta, kuri apjungia visus 7 žaidimus, tai todėl galima padaryti. Mass Hall. Čia Mass Hall, ne? Čia Mass Hall? Čia gal mes hol? Tai gal čia mes hol? Tai gal mes hol reikia nueit pro kažkur čia? Muzika iš karto prasideda. Šokinėti negalima. Čia gal mes hol? It's been a while. It's been 8 fucking years. Čia mėlapis net. Jung generator. Encountered the team's operations room. Documents on site indicate. Aš nieko nematau. Aš žaidimas, aš nieko nematau. Still no signs of the team. Located key to the generator. Gonna try and get the base up and running again. Radau generatorių. Let there be light. Turim šviesos. Warning. Catastrophic collapse detected in underground testing facility. Please proceed to area to assess damage and disengage alarm. Į rūsį eit? Wonderful. Nenoriu aš jau. Time to head down. Hopefully I don't need to fetch like a key from the damn roof or something. Tai bus jokinga. Man reikia eiti į rūsį. Ir ką jung ten? Tai čia. Žinau, aš turiu nuojotą, kad niekas čia nepuls, todėl kad čia kaip lobby toks. That rope won't budge.
Maybe one of the team had something that could cut it? Kokios duris? I should check the bunk room. Garažo duris. O, labai gerai. Nu čia jau atsiprašau, turėjau išjungti garsą. Paus, tai. Išjungiam. Kita vieta, kur buvom prieš tai. Atsitrakinėjom visas duris, kas trumpintum tus kelius. Gerai. Ai, aliarmą reikia išjungti Rusiją. O į Rusiją turbūt pro čia. Šiaip šviesu, bet vis tiek nemalonu, nors ir ginklų turiu. Kaip problematiškai jaučias. Kaip netikiu, kad kas nors gali, kažkoks monstras čia būti kažkas pult, bet kažko vis tiek nesaugiai jaučios. Aš pasiėmiau laboratorijos raktą su savim. Jeigu šitas dalykas nueis iki prietaiso, gali būti labai, labai blogai. Susitikėm viršuje, turiu planų. Rimtai? I kinda asked for this one. Kuš, čia. Grinai, mano nuomonė irgi tokia. Like, what the fuck? Tai man reikia eiti į viršų, nes... Ką žinau, tiesiog reikia į viršų eiti, kas čia? O, trakinu. Negaliu ten eiti. Nežinau, koks tikas tai atidaryti. Kažko man nemalonu. Tai viršų, tai čia? Aš sakau, man... kraujas. Sakau, man nemalonu. Ugh. Ką man daryti, tipo, nuplėšti savo plikom rankom? Ką aš žinau? Manęs klausi. Kiek pat prisišygęs į kelnes, kiek ir pagrindinė veikėja. Ne, aš labiau. Tai jau čia tikrai turėtų atsidaryti. Ai, mes ant stogo. Paspaudžiau pažiūrėti, ką galima nuveikti. Man stogo mes. Tas kūnas. Ar kitas kūnas? Tas kūnas. Nutė, laiškas. Pastino išgyvenusiai. Man pavyko jį uždaryti. Gerai, pavyko viskas. Bet jeigu dar to ne per daug, tai generatorius sugedo ir įsijungia avarinis užraktas. Aš esu įkalintas šitame suknistam košmare tūkstančiais mylių nuo pagalbos. Ir pabandysiu stogą. Jei man pasiseks, aš galiu nušokti. Paimt generatorio raktą iš operacijų kambario ir jungt šildymą vėl. Jeigu ne, galėčiau prisišaukt laivą. Pasiimu kortelį nuo laboratorijos savim. Jei kas nors suras jį, nebandykit užbaigti to, ką pradėjau. Jis žino. Ką? Visi, kas prisertins per daug ir iš to dalyko, taps patys taikiniais. Ok, man nepatinka, aš nenoriu tam varyti. Bet... Varysim, aišku. Kodėlgi ne. Ir visgi čia siaubo žaidimas. Ok. Ok. Tai teks eiti vėl į apačią. Turbūt tas padaras ten uždarytas, a ne? Tai nežinau. Tyčia. Man rimtai širpo. Į Rusiją reikia eiti į laboratoriją, kur buvo uždarytos duris. Aš tikrai nemaloniai jaučiuosi išaizdamas. Koks čia garsas buvo? Kas subildėjo? Atrakinam duris. Mane nuo dezinfekuos. Aha, atka. Nu jo, čia tikrai nebus. Pavyzdžių kambarės. Finally.
I couldn't even hear myself think. Užrašai apie ginklus. Eksperimentinis ginklas tame kambaryje beveik jau yra veikiant. Nes žingsnis yra sujungti jį su tais septyniais pavyzdžiais, kurie buvo surinkti iš transdimensinių monstrų būtybių. Pavyzdžiai gali būti pasiimti iš šaldiklio, naudojant tokią sistemą prie laboratorijos. Jo, mane. Tai va visos mano užduotis. Aš tingiu. To šešios užduotis. So this little gizmo is gonna save the world. Taip, šiandien. Huh. Error. Pneumatic sample transfer system blocked. Please check connection located in cold storage vault. Ne, aš ten nenoriu. Oh, come on! Oh! Well, on the bright side, I was planning on checking out the whole place anyway. Good as an excuse as any to see all the glorious sights. Man reikia eiti šaldiklį dabar. I found a note that sheds some light on what they were working on here. Seems the research team discovered a method of both neutralizing the cognitovirus and preventing further spread. Further information regarding the cognitovirus has been obtained and will be processed into a full report on conclusion of site sweep. Going to check the pneumatic sample transfer system now. Tavo, tu iš visų aš vos galiu išskaityti jos, reikia jungti energiją. Šaldiklis. Kur buvo tas šaldiklis? Aš kur buvau matęs vietas užrašų šaldiklis. Cold storage. Ne? Ne čia gar. Nu nežinau. Nu nežinau, kur tas gali būt. Labiau nustebęs, kad čia siaubo uždumas, aš ne. Palau, ne per... Bet negali... O gal ir gali šiai būti per garažą ten. Medicinos kambarys, ai, rimtai. Gal ir įmanoma, kad per garažą, pavyzdžiui, aš tiesiog užšalusios duris. Ir dar garaže buvo šitos duris. Ok. Nieko neradom. Ne, kažkur buvo cold storage parašyta, ten buvo šaldiklis. Man ten nereikia nuėti, tik nepamenu, kur jis buvo. Kitam aukšte, o ką, žinau. Pagalbinis kambarys. Kaip valytojos kambarys, kad būtų. Kažkiek už sistemą kažkiek. Nu, čia tiesiog šurpus kambarys. Gal ten? Parašyt. Išorės kelias iki šaldiklio. A trench. That's ten šaldiklis. What? Tokį gerą šaldiklį turi. And exposed and somehow even creepier. Taip, o ten visas šaldiklis atas dalis. Sweep inconclusive. Roughly half a dozen rooms still inaccessible. Haven't located any further researchers, alive or otherwise. There are signs of a struggle, and one of the rooms has been sealed off. Continuing search in on-site vault. Man tas šaldiklis nepatinka. Man tas šaldiklis nepatinka. Kas ten? Užšalio žmogus? Yra žmogus? Well, spoke too soon. Identified another researcher. Mira žmogus. Not... Okay. I should be able to use that computer in the lab to retrieve samples. Let's just hope there's not some kind of a bomb or plague monster in the plague monster, nenoriu, geriau bomba tegu bomba. I'm not gonna jinx it. Čia viskas, aš ėjau dėl šito. Dabar galime eiti į laboratoriją. Man nepatinka, kaip tai... Jo, šitas duris uždarom. Nešaudom šaldiklio. Laboratorija, aš pamenu laboratoriją, jį buvo tam Rusijoje, nu eisim, tuoj, bent jie gerai, kad pa...
Bet tai vis tiek nereiškia, kad man nėra baisu. Tiek tiek, yra baisu. Kol nemačiau monstro, tai aš esu tiesiog įtampoje. Ir kai pamatysiu jį, spėjau pradėsiu šikti. Arba mes jį nušausim. O, video, na. Hey, Sky. This one's just for you. Things here are quiet, but shit clearly went down. And there's something else I just can't put my finger on. It's like this whole place is trying to push me out somehow. Like one of those inflatable carnival obstacle courses for kids. You can get through it if you try, but it's always pushing back. But gods, if the stars aren't just damn beautiful out here. I mean, if you think those babies sparkle on the plains, then you gotta try 1,000 miles from the nearest flashlight. I don't know. Bet tai tikrai ne žmogus. It's still another 13 days until pickup, and I already miss you. It'll be a cold night. Taip, 13 dienų viena pati gyvens šitam šudyne, kur turi visi žmonės, kuris galimai monstras vaikšta. I hope you're keeping the dogs close. Visas maisto nemačiau. Chloe always gets nervous when I'm gone, but you already know that. It's one of the big reasons I love you. I'll be home soon to tell you all this in person. If not, tell mom I still haven't found her yet. Oh, sassy, Galvas. Kas dabar bus? Ai, jį užmigo laboratorijai? Oi, kokį butelį pasiemas, čia jau gerai gali pagerti. You know, it's kind of cozy if you ignore the, death. First night on site passed without incident. Several locked doors prevent conclusive sweep. Going to continue facility investigation. Primary goal, discover location of research team. Group's research is possible. Tai dar turbūt ne visi mirė. Tai mes galim jungt pirmą žodimą. Axis Mundi vadinasi, sukūrė Filipas Hesselbachas. Nu ką, pradedam pirmą žaidimą. 22 minutės praėjo video, pagaliau pradedam pirmą žaidimą. 7, apie kurios kalbėjau. Jums rodys, nes man persingė į kitą žaidimą. Rodys ar nerodys? Koks jausmas, kad po apačios tebėra tas... Pačio yra dar vienas žaidimas. Dabar ant viršaus atsirado kitas. Palauk. Nu va, matot tą žodimą, kuris man dabar įsijungi. Va, čia įdomi, ne? Kur yra jie abu įjungti, bet aš... Medžiotojas ar medžiojimas? Medžiotojas. Ką, žinau, nelabai čia yra tų nustatymų, naujo žodimas. Anto. Tai mes žaidžiam kitą žaidimą. Bet iš tos pačios kolekcijos. Iš to paties žaidimo, bet kitą žaidimą. I've been sent to investigate a new construction shopping mall along Road 45. The construction company, of course, wanted to keep this off the books, requiring me to conduct my investigation tonight. Doesn't bother me at all. Unusual work hours is a part of the job. After a long trip here, I'm eager to see what stories this place holds for me. Okay, tai koks bus šitas žaidimas? Spėjau baisus, nes mano pagrindinis daiktas yra fotoaparatas. Ai, aš medžiosiu vaiduoklis, o fotoaparatų gerai, aš jau bijo. Jo, mes medžiosim vaiduoklis. Po to kamerą turi ištaisyt. Tada galiu vėl sumedžiot vaiduoklį. Cryofear prasideda panašiai. Švedijos prekybos centras. Nice. Man patinka. Grįžami
30-tus? Tai buvo specialus prisiminimas. Čia tai keistas žaidimas. What the fuck is this game? O, vaiduoklis. Nepataikiau! Aš nepataikiau jų vaiduoklį. Dabar pataikiau. Žinutė ponui Bengtui. Raktas nuo valdymo kambario ir paslėptas už įspėjimo ženklą. Kaip visada. Drabužiai gražiai atrodo. Įspėjimo ženklą. Galima atsitupti. Labas. Koks čia buvo žvakių žmogus. Nu, turbūt, kad į vandenį lipt negaliu, ne. Tai... Ai, va. Atsiprašau, stigai, panaudėjau raktą. Paslėpiau jį po stalu. Rimtai? Jūs debilai esat. Po stalu jis paslėpė raktą. O kokiu stalu? Ai, va. Paėmė. Kas čia bus? Aaaa, tiltą pasuksim. Nu, kur vaiduokliai visi? Galim pašokti. Opa, girdėjau vaiduoklį! Kažkodėl jis mane išgazdino. Uš, čia blė. Ką tu šaudai, seni? Ten dar vienas parvažiai manęs užmušti. Širpoka, visai širpoka. Mano ginklas yra fotoaparatas. Tai fotografų mėgstamiausias žaidimas čia, o šiai. A tu baigsi šaudyti mane? Gedai, atstok! Miro? Miro. Gedas gaidys. Ne, šitas gedas. Bad! Kiek jau čia daug, čia kaip bosio kova kokia. Ne, nedasiekėm, dasiekėm. Ten parskanda vienas hujovacas. Ten dar vienas gaidosis. Ah, fuck, nepataikiau. Duoj, tik čia. Bum! Čia dar vienas. Nebėra nei vien. Ok, laimėjom. Laimėjom mūšį. Ir ką man čia... Kas buvo mygtukai kažkokie? Reikia kažkokio daiktų, kad galėčiau panaudoti. Šito daiktų? Turbūt, saugiklį. Tad jo. Ne, bet čia visai gerai idėja, ne? Bet jau yra siaubo žaidimų, kur turi fotografuoti monstrus. Pavyzdžiui, Dreadnought. Fatal Frame. Daug dalių. Krave Fear, kai tik prasideda iš dalies, bet ne viskai. Kad neveikia. Tupėtum generatorių daryti kažkokį sprendimą. Kartais reikia 2-3 kartus padaryti kažkokį užšokimą prieš patraukiant svirti. Nieko nesprato. Čiauk. Kur yra tas čiauk kažkas? Aš jau nelipt. Palauk. Pažiūrėk kažkokį atidaryti čiauk. Ai va. Atidariau. Tada... Reikia kartais 2-3 kartus pašokinėt ant jo. Ką tai reiškia? Nu. Patraukti starting handle. Ai, tai jau padariau. Ir uždaryt čiauk. Nu, dabar jau dirba, ne?
Dirba. Ne, tu ten nešaudik labai. Tu ten sakau labai nešaudik. Wow. Pataikysi, sakai? Aišku, kad ne. Kaušius esi, kad pataikysi. Oh, damn it. Dar tas šaudytojas. Dar tas kažko nori. Ir dar vienas. Oi, čia tai rizikavau labai kvailai. Čia įtamtas žaidimas. Per daug įtamtas žaidimas. Žin, kada užsisaugo, kada aš galiu nebežaisti. Bandžiau tvarkyti laidus, kaip jis man sakė. Nukritau, šaltu čia. 2021 ir vėl. This all started after my grandmother died. I was the only one she could communicate with. Ne, čia sustosim. Patylėk tu. Exit. Tai, plan, nu kur pradėsim žymą kitą kartą? Nu čia, labai gerai. Užskaitau progresą. O, gražiai prieto žymą. Tai jo, noriu padėkoti jums visiems, kad žiūrėjote, tikit. Patylėk, dabar kitas žymas šneka. What were you thinking, Sam? Kaip išjungt? You're a doctor, not some kind of commando. It appears the group had been conducting expeditions to collect samples for some kind of weapon. According to koks skirtumas. Tiesiog žiūrovai, tikiuosi patiko, čia žiauriai įdomi idėja, lipi į žaidimus tam, kad išsiaiškint visą istoriją. Kažkas nori. Tai tikiuosi jums patiko ir pakankamai bus peržiūrų, kad man būtų verta kur dar epizodų. Tai ačiū, kad žiūrėjote. Pasimatėm. Iki.